Congratulations to Litvos Rytas for the win. Same congratulations to my players. Today we have our chances, but to beat this kind of teams which play on the highest level, we need to be focused 40 minutes and just the situation like this, because we have opportunity, but yeah. Sveikinam iš pradžių Lietuvos rytą, taipogi sveikinam savo žaidėjus. Nu, norinti nugalėti tokią komandą, mums reikia būti susikaupus 40 minučių ir kovoti iki galo. 20 offensive rebounds by Rytas, is that just a price that you pay by playing a smaller lineup, or was it something that you are frustrated with and would like to address in the future games? Smaller lineup, bigger lineup, that's lineup what we have, so we don't have so big lineup at all. But yes, today this hurts a lot, because after these 20 rebounds, offensive rebounds, they have more 11 possessions. This is too much. Yeah, this was crucial for sure. And yes, we need to fix it in front of upcoming games. Klausimas buvo apie atšokusius kamuolius, kad Rytas jų atkovojo žymiai daugiau. Treneris atsakė, pas mus sudėtis yra tokia, kokia yra, nei per didelė, nei per maža. Aišku, trūksta aukštų žmonių. Tiesiog reikia kovoti iki galo, atiduoti visą save. Ir 11 papildomų atakų buvo kertinis dalykas ryto pergalėje. It is not particularly common to see players not play in the first half and then play in the fourth quarter of the same game. So, was it unexpected to you as well, or only us as fans, to see Tomas Dziagua playing so well and contributing by all the three-pointers that he made? No, that's his game, and still he's finding his shape, he's finding his place in the team, and I think he will be better in the future. Yeah. Klausimas buvo apie Tomą Dziagvą. Trenerio klausė, ar yra normalu, kad nežaidęs visų rungtynių, žaidėjas išeina į ketvirtą kėlinį ir taip gerai žaidžia. Ir šiaip tiesiog žaidžia. Treneris atsakė, tai yra jo žaidimas, jis yra geras tritaškininkas, jisai jungiasi prie komandos, stiprina save fiziškai ir viskas su juo yra gerai. Treneri, rungtynės veikiausiai pareikalavo daug nervų, tačiau pergalė iškovota. Kokie įspūdžiai po dvikovos Alytuje? Nu, sunkios rungtynės mums. Išvykoje kol kas abi sunkios rungtynės. Dzūkija žaidė gerai ir praeitas rungtynės gerai sužaidė. Žinojom, kad negalime čia atsipalaiduoti. Atrodo, kad stengiamės, bet nuvilė gynybą. Labai lengvai įsileidžiame varžovus į būdos aikštelę ir paskui jau tenais neturime tų žaidėjų, kurie galėtų pakeisti metimus. O džiugina tai, kad sakiau, laimėjome ir dominavome po lentą, kovojome, buvome kovingi ir mums polime padėjo tai, kad sugebėjome apsižaisti jos vienas prieš vieną, įlysti irgi į būdos aikštelę ir tenais padaryti jau gerus sprendimus. Taip pat norėtųsi, kad geriau vaikščiotų kamuolys, kad būtų daugiau rezultatyvių perdavimų ir kad galėtume žaisti kartu. Stengiamės tai padaryti, dalinomės minutes, stengiausi visiems duoti pažaisti ir paprasčiausiai dar anksti, dar reikia daug ką gerinti. Po praeitų rungtynių truputį ironiškai sakėte, jog štai pasirodo, esame snaiperių komanda, tačiau veikiausiai ir po šito susitikimo Vilniaus Rytas ir toliau bus taikliausiai lygoje metanti tritaškius ekipa. Ar nuo širdžiai stebina iš tiesų šitas rezultatas? Taip nesijauti, kad gerai pataikom šiandien, bet matyt, gale sumetėm gerų svarbių metimų reikimų momentų ir procentas yra aukštas. Mes mėgstame šitą metimą, mes turime žaidėjų, kuriems yra visiškai žalia šviesa mesti tada, kada jiems reikia, kada jie nori. Ir jeigu mes taip kovojame dėl atšokusių kamuolių, tai manau, tai yra laimintis sprendimas. Andrew Gaudelokas, žinoma, tempė komandą svarbiausiamis akimirkomis, tačiau geriausias turbūt savo šio kol kas dar labai jauno, labai ankstyvo sezono rungtynės sužaidė ir Gytis Radzevičius, kurį išleidot po ilgosios pertraukos į pagrindinį penketą. Kuo nusipelnė šis žaidėjas to pasitikėjimo ir ar jį pateisino šiose rungtynėse?
čia tokia turime gerą problemą, kur turime tris žaidėjus vienoje pozicijoje, tiek trečioje, tiek pirmoje ir vis tiek stengiamės juos visus įžaisti, ne visada tai yra lengva, bet Gytis gerai įėjo, buvo veržlus, buvo kovingas, kovo kamulius ir padėjo mums šitose rungtynėse. Džiaugiuosi jo indėliu.